Sveiki, čia Virgis, motociklų mokykla LT. Šį kartą papasakosiu, kaip pasikeisti motociklų į tepalą. Pagrindiniai dalykai, ko reikia, kokios priemonės, į ką atkreipti dėmesį. Motociklas Triumph 2008 metų. Šis kaip nupirktas, pas jį dar tepalas nekeistas. Šiaip nupirkus naudotą motociklą, ne visada reikia tikėti pardavėjo įtikinėjimais, kad ką tik pakeisti tepalais, kažkokie supilti ypatingi geri. Geriau nerizikuoti ir pačiam pasikeisti tepalus ir žinoti, kad dėl to bus viskas gerai. Taigi, ko reikia? Pirmiausia, reikia pačio tepalo. Į šį motociklą rekomenduojamas 10V40 arba 15V50. Tai pilsim 10V50 pilnai sintetinį tepalą, kuris tikrai turėtų būti geras. Reikalingas tepalo filtras. Čia šiuo atveju Heflo filtro filtras. Ir ką? Reikalingi įrankiai. Tai apsauginio spoilerio nusukimui, kad būtų patogesnis priėjimas prie tepalo filtro. Pats variklio karterio tepalo išpylimo angos atsukimui raktas. Ir jeigu sunkiai filtras atsisuks, tai dar bus reikalingas toks raktas, kad specialiai atsukti tepalo filtrui. Aišku, galima jį atsukti paprastai, durti kažkokiu atsuktuvu ir atsukti iš jėgos, bet čia nekultūringa ir rusiška. Taigi, dar reikia kažkokio bakelio įsileisti tepalui, kadangi šiame servise neradau tokio mažo, kad tilptų po motociklo apačią, tai panaudosiu paprastą bakelį langų skysčio. Jame išpjausiu skylę ir į jį supilsiu tepalą. Pasižiūrėsim, koks tepalas. Dar šiaip iš tikrųjų tepalo keitimas yra gerai tuo, kad galima pasižiūrėti sename išbėgusime tepale, ar yra kažkokių metalo drožlių, galbūt smėlio ar dar kažko, tai toks kaip ir kartu variklio diagnostikos dalykas, pats tepalo keitimas. Dar reikia nepamiršti, kad prieš keičiant tepalą, motociklo variklis turi būti šiltas, kad tepalas būtų skystas ir jisai lengvai išbėgtų. Atsukinėju varžtus. Na va, išleidžiam tepalą. Silpnas vyras? Gan skaniai. Duokas, net motociklas laužys. Neatsuku tepalo filtro, tai atėjo bičas, kur čiup savo replėm ir... Tai negalvoju. Gintarai, tu pradžių darai. Tuo nesuks raimė. Per mažas. Ne. Per mažas. Pažiūrėk, kur filtras? Per mažas, per mažas. Lauksim, technikas. Aš per mažas. Tepalau. Tilps. Tilps? Tilps. Sunkiai dėti. Nukelsim. Tepalo norma, pilnutėlė. Viskas labai gerai. Reiškiasi, motociklė tepalo buvo. Ne. Neatsukau, ne. Neinat į pirštų užkirš, kad būtų ilgesnė. Nu ką, bičiai neatsuko, pabandysiu pats atsuksiu. O, pavyko. Pavyko, atsisuko. Atsukom tepalo filtrą. Ką, tepalo filtras irgi Heflo. Toks pats kaip ir keisim. Taip. Tepalo kaupinas
kaupinas variklis. Dabar kiek pilti tepalo į motociklą. Internete pasižiūrėjau, šiam modeliui, jeigu sausas variklis, ta prasme, jisai padarytas kapitalinis variklis arba reikia užpildyti gamykloje, tai telpa 3 litrai tepalo. Keičiant tepalą su tepalo filtru, reikia pilti 2,6 litro tepalo. Tai mes maždaug tiek ir pilsim. Šiaip visą laiką aš rekomenduoju tepalą pripilti kažkiek daugiau. Kadangi po šį motociklą nėra langelio tepalo, kuris parodo tepalo lygį, o yra matuoklė, tokia kaip pas rusiškus Žigulius ar Moskvičius, tai yra žymės. Tai yra tepalo norma. Norma yra tarp šių, bet aš stengčiausi laikyti pilną. Tai tepalo visada užtektų ir važiuojant ant galinio rato, ir ant priekinio rato, ir varikliui nieko nuo to neatsitiks. Taigi, palaukim kažkiek laiko, kol išbėgs maksimaliai tepalo. Ir ką, suksim tepalo filtrą, karterio varžtą, pilsim naują tepalą. Tepalas lyg išbėgo. Dabar pirmas veiksmas yra įsukti tepalo išleidimo varžtą karterį. Įsukti varžtą. Aš jį priveršiu vėliau. Ir ką? Tepalo filtrą. Jo kraštelis yra jau pateptas tepalu. Šiaip, jeigu jis yra sausas, tai reikėtų paimti naujų tepalų ir patepti, kad susidarytų plevelė. Nu ką, slėgis tenka lygtais. Sukam tepalo filtrą, bet toks dalykas, kad jo niekada nereikia prisukti iki galo. Reikia palikti laisvai, kažkiek užveržus. Nes paskui supylus naują tepalą, dar toks dalykas, kad mačiau, kad kažkas į tepalo filtrą pripila tepalo. Atseit, kad bus geriau, bet taip nereikia daryti, nes gali susidaryti oro kamštis ir tada pradės tuksėti galvoje velinėliai. Tai prisukam varžtą. Dabar įkminti. Nes užkūrus filtro todėl nereikia prisukti, nes po to supylus tepalą, užkūrus variklį, reikia jį kažkaip prasukti. Ir kai pradės sunktis praeiti tepalas, tada vėl užsukti. Tada viskas aišku. Oro kamščio niekur nėra. Galima važiuoti.